Penktadienio naktį debesys ims nykti, trumpai palis jau tik vietomis šalies rytuose. Paryčiais vakarinius rajonus pasieks nauja drėgmė zona, tad ten kai kur taip pat gali trumpai palyti. Dieną debesuotumas vėl bus nemažas, pragiedruliai reti, o trumpi lietūs praslinks daugelyje šalies rajonų. Vietomis nugriaudės perkūnyje. Išliks stiprokas pietvakarių vakarų vėjas. Artimiausią naktį Alytuje, Kaune ir Vilniuje bus 10, Klaipėdoje 9 laipsniai šilumos. Penktadienio dieną Alytuje numatoma 14, Kaune ir Vilniuje 16, Klaipėdoje 12 laipsnių šilumos.